Tai aš esu Tomas Daukša ir daugiausia šiuo metu dirbu su objektais ir instaliacijom. Ir būtent šiame projekte, kurio dalis bus pristatymama galerijai, tai aiškinosi spragas tarp žinojimo ir tikėjimo ir kaip atsiranda tikėjimas ir kokiam sąlygom žmonės patiki tam tikrais dalykais ir kada arba kaip tas žinojimas virsta tikėjimu ir, ta prasme, tikėjimas virsta žinojimu ir ar visada žinojimas iš tikrųjų ir yra žinojimas. Jo, aš baigiau tapybos studijas, bet jau bakalaurą aš gyniausi ne su tapybos projektu, tiesa, ten dar buvo vienas tapybos darbas, jeigu tai galima vadinti tapybos, turbūt galima vadinti tapybos darbu, ten buvo tokie juodai balti dryžiai. O magistratūra toliau irgi studijavau tapybai, bet jau absoliučiai netapiau. Tuo metu tokią spintelę nudažiau baltai, nes reikėjo ant ko padėti darbą, tai čia buvo vienintelis toks atvejis, kai laikiau rankose teptuką. Ir tada, nu, realiai nuo trečio kurso, kaip ir niekad nebandžiau tapyti, bet užtat dabar pradedu tapyti ir aš darysiu tapybos parodą artimu metu. Tai tas nutolimas nuo tapybos jis toks sąlyginis, nes tiesiog buvo taip, kad tos idėjas, kurias turėjau, reikalavo kitų medijų ir jų buvo ne... Prasme, turbūt būtų įmanoma buvo bandyti jas tapyti, bet tai būtų buvę pritemta ir kažkaip, nežinau, netikra. Tai viskas prasidėjo nuo to, kad aš pats vaikščiau miške, tokioj pelkėtoj vietoj, labai nuošalioj, kur praktiškai nesilanko žmonės. Ir ten radau milžiniškus lizdus ant žemės, susuktus iš gailių šakelių, susuktus lizdus, į kuriuos aš pats galėjau atsigulti ir pakankamai patogiai gulėtėsi. Ir tuo metu aš iš karto nusprendžiau, kad juos susuko sniego žmogus. Ir kitoks variantas buvo absoliučiai neįmanomas. Ir tada grįžęs namo, aš pradėjau galvoti, kodėl aš taip nusprendžiau, nes nu, realiai tai nėra pas paprasčiausias variantas, arba logiškiausias, arba kažkaip racionaliausias. Ir tam nėra nei jokių įrodymų. Ne, ta prasme, ir tada aš pradėjau galvoti, nu, kaip atsiranda toksai tikėjimas. Ir nuo to prasidėjo visas sniego žmonių projektas. Ir lygiai grečiai vystydamas tą projektą, aš pradėjau labai domėtis ir to sniego žmogum, kaip kriptidų ir kaip apskritai kaip fenomenų. Ir pradėjau žiūrėti dokumentinius filmus, lankytis forumuose, bendrauti su sniego žmogaus ieškotais. Tai šitas workshopas, kurį darysim kartu su moksleiviais, tai jis ir atkartoja fiktyvios sniego žmonių ieškotojų entuziastų grupės praktiką ir jie tuos veiksmus atlieka tikėdamiesi privilioti sniego žmogų ir jį nufilmuoti ir pristatyti neginčiamus įrodymus mokslui, kad sniego žmogus egzistuoja. Tų įrodymų jie dar, mano žiniom, nepateikė ir sniego žmogaus nenufilmavo. Dažniausiai jie kažką išgirsta, kažką pamato. Ir išsigandę pabėga, tai tas pavojaus jausmas matyti yra būtinas kiekvieną kartą jiems atliekant tos savo veiksmus. Ir čia mes darysim tokią sumažintą simuliaciją, nes realiai tai jie dideliais džipais važiuoja toli miškus. Viskas vyksta šiaurės vakarų Jungtinėse Amerikos valstijose ir jie važiuoja nuo šalies vietas miškuose ir ten praleidžia kurį laiką, iš tikrųjų pakankamai neblogai leidžia laiką ir stovyklauja ir ta praktika jiems tarsi, man atrodo, yra pretekstas būti gamtoje ir turėti kažkokį tikslą, bet įdomu tai, kad jinai yra tiek išsikristalizavusi ir tokia aiški, kad jiems patiems nebekelia jokių klausimų, kodėl atliekami vieni ar kiti veiksmai.
O mes bandysim tai atkartoti mažesnėje mastelėje, nevažiuosim džipais, eisim pėsti ir neeisim į kažkokius nuošalius miškus, eisim į miesto parką. Bet atliksim kiek įmanoma panašesnius veiksmus, kuriuos atlieka jie, tiesiog viskas vyks tokioj erdvėj, kurioje yra iš karto akivaizdu, kad mes tos sniego žmogus nepriviliosim. Ir per šitą žinojimą, kad mūsų pastangos neatneš to rezultato, kurį teigia pats veiklos pavadinimas, susikuria absurdiška tokia situacija, kuri, man atrodo, gali padėti atskleisti arba padėti suvokti patikėjimo sąlygas tam tikras ir kaip atsiranda tas patikėjimas vienu ar kitų dalykų. Tai taip, tie vaizduotės dalykai, man atrodo, yra svarbus ir dar galbūt yra ne tik vaizduotės, bet, pavyzdžiui, yra suvokimo, kiek kažkokie dalykai yra įmanomi. Ir, pavyzdžiui, kai šitas dirbtuves esam darę su saugusiais, pavyzdžiui, doktorantūros kontekste, tai niekada nebuvo net užuominos, kad mes turim šansą prisiviliotis sniego žmogų ir jį pamatyti. Ir visa išsivystanti diskusija būdavo apie pakankamai apsirkščius dalykus, apie arba patį tikėjimą, arba kodėl apie tų tam tikrų veiksmų pasirinkimą ir kas galėjo, pavyzdžiui, takoti, kad medžius reikia tepti šunų ėdalu, o ne kačių ėdalu, pavyzdžiui. Kas atrodytų, galėtų būti pakankamai, arba iš vis, kodėl reikia tos medžius tepti kažkokį tai ėdalu. O tas pačias dirbtuves vedant mažiems vaikams, tai pradinių klasių amžiaus vaikams, tai jie realiai pamato sniego žmogų miškelį. Prasme, jie įsivaizduoja, kad jie jį pamato. Tai ir tada ta diskusija buvo, kur tas sniego žmogų matė, kiek kartų matė ir ten vos neprasideda lenktynės, kuris matė jo daugiau, kuris pamatė tik tai ranką, kuris gal net visą pamatė ir panašiai. Ir čia tada gaunasi toksai, kad galbūt kalba šitoje vietoje yra ne apie vaizduotę, nes aš tikiu, kad meno daktarai irgi turi vaizduotės pakankamai, kad įsivaizduotų sniego žmogų, bet apie racionalų žinojimą, ir kuris leidžia arba neleidžia patikėti tam tikrais dalykais. Ir tada tas kartais galbūt nežinojimas to, kad yra vieni dalykai neįmanomi, kiti įmanomi, leidžia vaizduoti taip materializuotis, kad vaikams atrodo, kad jie iš tikrųjų matė tą sniego žmogų. Realiai čia ir man yra eksperimentas, nes aš niekad to nedariau. Dažniausiai dirbtuvės pasibaigdavo to, kad jos pasibaigė. Mes susipakuojam, išsinešam šiukšlės, jas išmetam ir atsisveikinam. O dabar tie likučiai po dirbtuvių realiai virs artefaktais, kurie atsidurs parodoje. Tiesa, dar atsiranda ir kiti mediniai objektai, kuriuos aš paruošiau tam atveju, jeigu rytoj būtų absoliučiai nepakeliamas oras ir mes negalėtume eiti į lauką, tai yra tokie trys stovai, kurie yra numatyta, kad ant jų galima tepti tą šunų ėdalą ir kad jie atstotų medžius kaip sniego žmogaus viliokliai. Tai aš tikiuosi, kad tas artefaktų rinkinys, jisai kažkaip žiūrovo vaizduoti galės simuliuoti tą pačią patirtį, kurią paaugliai patirs per dirbtuves. Galbūt tik to animacinis anime serialas Doro Hedoro. Ta prasme, yra ir manga, bet ten galbūt jau per daug gilu, bet ir per daug turinio, bet šitas, manau, galbūt tiktų. Sunku pasakyti, nes aš realiai kiekvieną projektą pradėdamas taip prieinu iš naujo ir yra tikėtina, kad
žiūrovas pažinęs su vienu mano projektu, nebūtinai atpažins, kad kitas projektas yra mano. Tai jo, bet galbūt šitas variantas galbūt tiktų.